Prezidentui Valdui Adamkui 97. Niekad negalvojau, kad gyvenime priartėsiu prie 100 metų. Kokie įvykiai suformavo prezidentą kaip asmenybę ir kaip politiką? Almai kainavo daug ašarų mano sprendimas. Išskirtinis interviu. Aš galvoju, kad tai mano aukščiausias pasiekimas mano gyvenime. Prezidentą Valdą Adamkų kalbina Audrius Eurusevičius. Kitą sekmadienį, 16:30, tik per Lietuvos ryto televiziją. Visas šimtmetis pragyventa, sakyčiau, bent mano atveju, aš galvoju, prasmingo gyvenimo.